Jėzus sako, kad neturime rūšiuoti žmonių, žiūrėdami, kuris mums yra artimas ir kuris ne. Bet mes patys turime būti artimi visiems, kam reikia pagalbos. Taip popiežius Pranciškus kalbėjo 30 tūkstančių šventųjų metų piligrimų dalyvavusių trečiadienio bendrojoje audiencijoje, komentuodamas Kristaus palyginimą apie gerąjį samarietį. Pro pakelėje gulintį sumuštą leisgyvį žmogų abejingai praėjo kunigas ir levitas. Tai reiškia, kad ne kiekvienas, kuris dažnai lankosi Dievo namuose, savaime sugeba ir mylėti. Kenčiančiam žmogui padėjo tik visų niekinamas samarietis. Jis simbolizuoja patį Kristų, pasilenkiantį prie žmogaus, liudijantį mums visiems meilę, kurią jis mus išgelbėjo. Non dimentichiamolo mai, di fronte alla sofferenza di così tanta gente sfinita. Neužmirškime, kad badaujančių, dėl smurto ir neteisingumo kenčiančių žmonių akivaizdoje negalime būti tik stebėtojai. Ką reiškia ignoruoti žmogaus kančią? Reiškia ignoruoti Dievą. Significa ignorare Dio. Samarietis, sakė popiežius Pranciškus, turėjo atvirą širdį plakančią Dievo ritmu. Jis pasigailėjo kenčiančio žmogaus, taip kaip Viešpats gailisi visų mūsų. Mus pažįsta, žino mūsų skausmus, yra su mumis ir niekada mūsų nepalieka. Ir tu gali būti artimas kiekvienam žmogui, kuriam reikia pagalbos, sakė popiežius Pranciškus. Jėzus ir kiekvienam iš mūsų kartoja: eik ir tu taip daryk.